Vilnius. Gautas pranešimas, jog Siemens arenos aikštelėje jaunuolis su sportiniu automobiliu drumšia viešąją tvarką. Vykstame patvirtinti informacijos. Atvykus pastebėtas BMW markės automobilis, liaudiškai dar vadinamas kompaktu. Jaunuolis paklaustas, ką čia veikia, nevyniojo žodžių į vatą. Geras oras. Po darbų išėjau treniruoju slalomo varžyboms gegužės 3 dieną. Ech, tas šiuolaikinis jaunimas. Slalomas – tai automobilių sporto šaka, nereikalaujantis specialiai tam paruošto automobilio. Tokių varžybų esmė – kuo greičiau automobiliu pravažiuoti tarp kūgelių iš anksto paruoštoje ir žinomoje trasoje. Važinėjo, bėdos nematė, nieko nelaukė, kuolelius apnardė. Linkime jaunuoliui sėkmingai pasiruošti varžyboms, saugiai grįžti namo ir be abejo nedemonstruoti savo sugebėjimų Vilniaus gatvėse.